Suomija ir Švedija apsisprendė stoti NATO. Tai vat matot, kokio vrednumo tas Putinas. Reiškia, kad net valstybės su dešimtmečiais, net šimtmečiais neutralumo politikos negali neutraliai žiūrėti į Rusiją. Nu, tai su tokiais gebėjimais gerbiamas Putinas ir Šveicarija įtikins stoti NATO. Labas rytas, rytužėjus. Visi žuvaliai nusiteikia junkit ryto kastinį, nes šiandien bus ypatinga laida. Šiandien kalbinsiu ne medžio drožėją, ne juostų audėją, o svečią iš pačios tolimiausios Suomijos. Suomija apsisprendė stoti į NATO. Tai toks didelis įvykis, kad apie jį kalba net mūsų laida. O dabar prašom pasitikti. Žymiausias pasaulio Suomis. Ne, ne Kimi Raikonenas, o kalėdų senelis. Jo lulubulubuki, taip geriau žinoma Suomijoje. Ho, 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 sveiki visi maži ir dideli. Taip, tai tikriausiai pas mus atvykote tiesiai iš Rovaniemio. Buvau užsukęs į Rygą. Pakeliui sustojau, matė Elniui Rudolfui. Kažkas ten sukoja. Šlubuot pradėjo teko apsilankyti pas veterinarą. O štai prisipažinsiu, Lietuvoje šiltuoju metų laiku esu pirmą kartą. Kaip čia pas jūs žalia? Ar panašu į Suomiją? Aš vasarą Suomijoje nebūnu. Būnu Kretoje, Sardinijoje, Santropezė turiu tokį neblogą butuką įsigijęs. Suomijoje vasarą labiau vodai puola. Man taip patinka Lietuva, kad jau norėjau praskrisdamas žmonėms ledų iš dangaus pabarstyti. Na, jau nebūtumėt pirmas, kuris čia taip padarytumėte. Bet pakalbėkime mes apie Suomiją ir NATO. Kodėl Rusija taip nenori, kad jūsų šalis prisijungtų prie alijanso. Jei atvirai, tai viskas dėl manęs. Dėl jūs, dėl kalėdų senelių. Na, aišku, rusai labai bijo Suomio snaiperio su slidėmis, bet labiausiai rusų kariuomenė bijo manęs. Ne, kodėl rusų kariuomenė bijo jūsų? Na, taigi, dėl mano avia elnių. Avia linijų? Avia elnių. Na, turbūt žinote, kad mano elniai gali skraidyti. Ir skraido tokiais greičiais, kad jų negali pavyti net rusų iskanderai. O jų naikintuvai MIG man iš viso ne konkurentai. Aš galiu bet kur, bet kada palikti bet kokią dovanėlę nepastebėtas. Bet labiausiai, žinoma, Rusija bijo žvalgybos. Suomijos žvalgybos? Kalėdų senelio žvalgybos. Ašgi gaunu pačius patikimiausius sąrašus. Kas buvo geras, kas buvo blogas, kas ką padarė informaciją tikslesnė nei Pentagone. Ir dabar šitais duomenimis galėsiu dalintis su NATO partneriais. Minėjote, kad vasaras leidžiate Santropezė savo tam butokį. Žiūrėkit, jūs išvykęs būsite, rusai tik gali užpulti Suomiją, o gal net okupuoti Rovaniemį ir paskelbti Rovaniemio liaudės respubliką. Rovaniemio liaudis yra elfai, o Rovaniemis vasara yra saugus. Rusai ten nepraeis. O kodėl nepraeis? Dėl odų. Dėl odų. Šiaip tai būtent dėl odų visi karai Suomijoje gali būti vadinami tik tai žiemos karais. Be to, Suomijos snaiperiai iš tikrųjų yra labai geri. Jie gali rusų karius surasti pagal samanas. Nesupratau, kaip tai pagal samanas? Pagal... Ta pusė, kurioje auga samanos? Ne, mėla Zitutė. Jei samanos apšlapintos, reiškia, čia praėjo rusų kareivis. Kažkaip jau ta rusų kariuomenė taip juda, kad visur palieka savo kūno skiščius. Na, tai už Zitutę labai jums ačiū. Bet norėjau jūsų pasiteirauti. Ar jūs bendraujate su savo kolega iš Rusijos? Su dėdu Marozu? Ne. Jis visiškas morozas.
Tiek propagandos prisižiūrėjęs, kad neįmanoma susikalbėti. Anksčiau tai bendradarbiaudavom, netgi keisdavomis dovanomis. Pavyzdžiui, aš jam duodavau kokį PlayStationą, kad nuneštų kokiam oligarchų vaiko. Jis man perdodavo sunkių medinių žaislų. Medinių žaislų? Taigi labai ekologiški. Švedijoje jie labai gerai eina. Gerai, jau dabar jau paminėjote Švediją. Bet Švedijoje taip pat ruošiasi tapti NATO narė. Tai Putinas tikriausiai dabar jau kraustosi iš proto, iš Maskvos, iš politikos. Rusija bijo, kad Švedija taps NATO? Aišku. Labiausiai dėl Karlsono, kuris gyvena ant stogo. Karlsonas yra radarais nesusekamas dronas, pavojingesnis net už turkiškus Bayraktar. O Pepės ilgakojinės rusų kareivukai bijo labiau negu baltųjų pėtkelnių su šautuvais. Pėtkelnės, pėtkelnė, bet ironiška, kad Stokholmas jungiasi prie NATO. Bet Stokholmo sindromas kamuoja rusų tautą, kuri iki šiol gina savo užgrobėjus ir kankintojus – Putiną ir jo šaiką. Rusija niekada neišdrįstų kariauti su Švedija, nes rusai žino, kad seno Volvo universalo pravažumas yra didesnis negu naujo rusų tanko. Gerai, gerai, gerai. Bet visgi grįžkime prie jūsų tėvynės Suomijos. Rusija jau dabar išjungia elektros tiekimą Suomijai. Taigi Suomija ką tik naują atominę elektrinę pasistatė. Be to, šviečianti Rudolfo nosis generuoja 10 megavatų energijos. Žodžiu, mes net nepajutom, kad rusai kažką junginėja, nes jie mums visada atrodė tokie gerokai atsijungę. Kągi, dėkojame kalėdų seneliui. O, kokia šaltas rankas. Už įsamų pokalbį apie Suomiją ir NATO. Na, ar dabar namo, ar atostogauti? Ne, dar aplankysiu lietuvių senelį kalėdą. Žadėjo pirtelį iškurenti, tai pasidėsime. Labai geras mano draugas, bet to gyrėsi, kad kambo bono kepsninę nusipirko. Tai labai nori mane pavaišinti. Elkitės gražiai, aš viską matau. O dabar turiu paskubėti, nes geležinio vilko gatve negaliu važiuoti. Elniai bijo. O ir vilko? Kamščio iki. O iki. Iki, lauksim dovanų. Iki. Ho, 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 ho